Eikim toliau. Andrius Chronovskis, kaip vertinate, kiek iš 10 Lietuvos pasirengimą kibernetinėms atakoms iš Rusijos, Kinijos, Šiaurės Korejos, Baltarusijos ir panašiai į bankinės, infrastruktūrinės, valdžios ar ir kitas gyvybiškai svarbias informacinių technologijų sistemas? Jeigu dabar šnekėsim, aš į tuos kibernetinius reikalus žiūriu taip su kaip šita Papua Naujosios Gvinėjos čiabuvių žiedavo į konteinerius metamus amerikiečių kariuomenės antro pasaulyje. Baimė, susižavėjimas ir nežinau, kas dar čia trečia emocija. Bet kur yra iššūkis su, kiek aš esu domėjęsis ir kiek esu bendravęs? Su kibernetiniu karu dviejų dalykų tu niekad nežinai. Pirmas dalykas, nežinai, kas tave užpuolė. O antras, dar toks bjauresnis dalykas, tai nežinai, ar tave užpuolė. Aha. Dabar apie tą pasirengimą yra labai sunku kalbėti, nes tas paranojinis jausmas sako, o ko nežinom. Vat ką žinom, o ko nežinom, kur kiek iš to aisbergo nežinom. Šiaip Lietuvos tas bendras įvertinimas yra, mano manimo, Ne mano manimu, kiek aš atsimenu, tai pagal tą saugumą ir įsivystymą ir procedūras, tai berods mes kažkur tai pasaulyje penketukė stovim. Kažkada tai mačiau, man atrodo, ir antrą, ir trečią, tai čia per paskutinius, berods ten 19 metais mes užėmėm garbingą tenai trečią galbūt vietą. Berods ir Estus buvom aplenkę. Tai čia tas džiuginantis, bet aš tiek galiu pasakyti. Na, tai man čia dar tamsesni tie dalykai. Ir tiesą sakant, bet žinai, pirmas dalykas, aš pastebiu, kad šiaip jau, nors apie tas kibernetinės atakas prieš Lietuvą yra tekę girdėti, bet aš niekad nesu pastebėjęs. Ir šiaip jau nebuvo bent jau viešumai išėję, kad būtų kažkoks tai rimti pažeidimai pas mus padaryti. Na kaip, turbūt pas didžiausias dalykas, ką mes žinom, tai kad buvo išlaužtos šitos užsienio ministerijos darbuotojų pašto dėžutės. Bet vėlgi ten kaip aš supratau, na čia vėlgi mano supratimo apie tai lygmenį, ten jie būtent pašto dėžutės išlaužti, yra pašto serverius, tai yra tai, ką siuntinėjosi žmonės tarpusavėje paštu, o ne ten kokias nors tenai uždaro saugyklos ar dar kažkas tai tokio. Nu, sutinku, aš galvoju, sakau, čia visada toks iškyra klausimas, pakol kas atrodo didelių tokių iššūkių nėra, bet klausimas niekad tu nežinai kiek. Ja. Nu taip, tiesiog, bet žiūrėk, vėl, elektrinių mums niekas nėra išjungęs kol kas, tinklas internetu irgi gan stabiliai veikia, jeigu lūžta, tai lūžta kažkur tai kitur, kai mes sėdėm be Facebook'o, tai mes sėdėm be Facebook'o ne tuo, kad pas mus lūžo, jau kad Facebook'as lūžo, ja. Jo, sutinku. Gerai. Artūras, sveiki. Kokios jūsų manimo reikalingos savybės žmogui, norinčiam stoti karo akademiją? Ačiū.